Visur mes einam gyvenime per tą pačią vieną prizmę, žinai, kad ir ką mes darom, žinai, nusibrėžiamės kažkokį tai tikslą, bet mums reikia vis tiek save kažkaip motivuoti, ar ne? Ir tas motivavimas yra, na, kaip sakant, to šaltinių motivacijai savo užkelti yra vis tiek. Yra social medijos visokios, kur tenai ieškom ten tų tezių, ar ne, ieškom tų gražių reelsų, storijų ir panašiai. Pradedam domėtis įvairiais dalykais, skaityti knygas apie motivaciją, kaip gauti motivaciją, nors iš tikrųjų visiškai ne tas reikalingas dalykas. Man labai patiko viena tokia dalis, kad žmogui pasiekti rezultato, jam reikia ne motivacijos. Pasiekimas bet koks rezultatas yra per discipliną, tai yra nuoseklų darbą, ar ne? Man kas labiausiai patiko, ką aš esu radęs, tai žmonėm reikia rasti įkvėpimo tam nuosekliam darbui, kad galėtų pasiekti tikslo rezultatą. Aš labiau vat, ir norėjau, kad mes apie tai ir pakalbėtume, žinai, nes įkvėpimas iš tikrųjų, o kokia yra įkvėpimo energija? Yra kūrybinė energija iš principo, ar ne? Pasakyk savo požiūrį, žinai, va tarkim, tau ką reiškia kūrybiškumas? Man labai rezonavo tą, ką sakėjai šiaip, kad, nu va, kad ne motyvacijos reikia ieškoti, nes ta motyvacija tokia ateina, išeina, jinai labai neapčiopama. Man kūrybiškumas yra šiaip apie autentiškumą labai stipriai. Apie autentiškumą, autentiškumas, apie vidinę energiją ir apie savitą vidinę energiją. Apie labai, nu va, visiškai individualią, nes ją yra lengviausia pasiekti, ją lengviausia yra sugeneruoti, nes žymiai sunkiau yra nu, vat, kažkieno kito paim, nes nerezonuoja vis tiek organiškai, tai neina. O jeigu tu esi pakankamai autentiškas ir tu eini per savo, kad ir ką tu ten darytum, ar tą sodybą darytum, projektuotum, ar tenai sporto pasiekimai kažkokie, ar verslus darytum ir projektus, tai vis tiek autentiškumas duoda būtent tą kūrybinę energiją. Ir per tai labai daug kas generuojas, nes tai jau generuojas tavo viduj. Ir tau nereikia kažko primestino ir svetimo į save įsileisti, tu tiesiog savo viduj savo ugnį generuoji ir ją realizuoji. Okay, bet šitoje vietoje, va, tarkim, daug kas pasakytų, bet aš nežinau, kas aš esu, arba ką aš noriu būti, vat aš dar ieškau, žinai, ir tarkim, o kaip man atrasti tą, žinai, nežinomo, neapčiopimo tą savo vidinę aš, ne, tą energiją, žinai, aš galbūt skirtingai šitokio žodžiais kalbu, bet aš manau, kad šiek tiek šito vietoj ir galima sau leisti, žinai, ir kitokius apibrėžimus naudoti, nors mes kalbame apie tą patį, ne? Tai šito vietoj, bet va tarkim, okay, o tai kaip tada va, atrodo ta kelionė atrasi tą savo vidinę ugnį, kuri palaikytų? Tai taip, tai čia labai geras dalykas, kad vis dar ieško kažkas ir neranda. Tai ta kelionė yra pati esmė ieškot. Bet šiaip man atrodo, kad labai faina yra ieškoti ir atmesti kažką, irgi pliusas, žinoti, kas aš nesu, nes tai jau vis tiek arčiau savęs, kai tu atmetimo būdu gali prieiti prie savęs ir žinoti, kas nesi. Bet šiaip pagrinde, man tai atrodo, kad tai yra, mes labai, kai daug kažkokių dalykų veikiam, domimės ir bendravim, gaunasi, kad savo tą energiją išskirstom į skirtingas gijas. Tokias per skirtingas gijas, tai į vieną, į kitą pusę ir daug skirtingų. Ir vat visa esmė, man atrodo, per tas gijas susigražint atgal. Nes kai žmogus sako, kad jisai nežino, kas yra, kas jam patinka ir kur jam eiti, tai nes jo yra labai daug visur, bet tik ne savy. Ir kai jo nėra savy, tai būtent jo nėra savy. Ir tada žmogus negali žinoti, kas jis yra, nes savy jo nėra, jis yra visur kitur, tik ne savy. Tai susirinkti per tas gijas, grįžti tą energiją, nes čia yra tas toksai paradoksas, nes gaunasi, kad mes būnam atmerktom akim didžiąją laiko dalį ir akis viską gaudo. Ir be gaudant tos gijos ir kuriasi, ne, mano energija, dėmesys ten. Ir kaip sugebėti nugyventi tą vis tiek išorinį gyvenimą, bet vis tiek išlaikyti dalį energijos savy, kad tu jaustum, kas tu esi galų gale ir kas tu autentiškai esi. Tai čia gal būtų toksai esminis susirinkti iš ten, kur iš tikrųjų nu, tavęs nereikia. Ir ypatingai
esant kažkame, tame būti, o kai jau ten nebesi, tai tame ir nebūti. Nebūti, atsiriboti, nes gali būti, kad aš esu visiškai jau kito aplinkoje, grįžtų namie, bet mintimis aš esu visur kitur, tik ne čia. Tai tada kaip aš galiu pajusti, kas aš esu? Nu tai, aišku, tai tas buvimas čia, dabar, čia, arba dabar, čia, dabar, kaip čia, kas čia kaip mėgsta, žinai, aš mėgstu čia, dabar, čia. Yra faktas, kad svarbu, aišku, yra visokiausios metodikos, ar ne, pratimai. Nu, metodikos, pratimai, ritualai, čia, kaip sakant, vieni vadina tai ritualais, nors iš tikrųjų tai yra pratimai, tai yra metodikos pasiekti, kaip sakykim, tenai, nu, visokiausios ten, ar tai būtų kūrybinis rašymas, srautinis rašymas, ar ne, ar tai būtų tiesiog, vat, tas pats, gal, žinai, kaip, vat žmogui, kuris niekad nėra domėjęsis, ne, ir vat, sakym, nuo ko jam pradėt, vat jaučiasi blogai, nežino kas, negali vardinti, jam neina. Nu, nėra tos ugnelės. Ir vat, ką tokiam žmogui, vat, sakykim, vat, kokie galbūt top 3-5 pratimai, nu, sakykim, nuo ko jis galėtų pradėti, vat, ieškot, kad, nu, tą drumzinas mintis šiek tiek, nu, kaip sakant, prasivalytų, kad per tą rūką geriau matytus. Nu, tokie konkretūs pratimai, praktiški. Nu, kad sėdžiu nuos ir galiu padaryti. Nu. Į veidrodį žiūrėt. Savo akis. Tiesiog. Savo akis žiūrėt ir... Bet iš tikrųjų žiūrėt tame būti, tame žiūrėjime. Ne tai, kad žiūriu savo akis, bet galvoju apie ką valgysiu toliau. Suskiltų veidrodis greitai. Net laikytų spaudimo. Jo, jo. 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 Tai savo akis žiūrėt yra fainai. Ir taip žiūrėti, kad... Nefokusuoti nieką žvilgsnio. Tiesiog toks, žinai, kai žiūri, bet jau liesi. Šitas fainas. O tai kiek laiko daug maž, va taip žiūrėti, nes, žinai, gali pusę dienos užsitikėti, gal nežinau. Ne, neištemtų tiek. Nu jo, jo, ten tikrai, nes ten, ką žinau, 2 minutės, 5 minutės, plus minus. Nu, kokias 10 minučių gali stovėti žiūrėti. Oi, čia daug. Nu, kaip išeina, žinai, kaip išeina. Aš šitą anksčiau darydavau, nes, va, irgi buvo toks, kur nežinau, nuo ko pradėt, ką daryt. Ir tiesiog per kur pagauti tą kažkokį atsispyrimą. Tai va šitą darydavau. Ok, nu gerai. 10 minučių žiūrėti. 50 minučių. Nu, vat kaip išeina. Nereikia prievartas, nes. Nu, tai kažkiek bus prievartas. Bet pirmą minutę tokia būtų čia. Kaip vesternė, žinai, žiūrėksis. Bet, žinai, reikia pralaukti tą momentą. Nes būna, kad pradedi, gali kažkas kulminuojasi ir jau protas siunčia čia nesąmonę, šitą nebedarom, nustojam, čia nieko šito nebus. Reikia šitą pralaukti ir tada prasilaužia. Ir iš tikrųjų jaučiasi, kai jau prasilaužia, vadinasi, kai jau atrodo, kad galėtum žiūrėti visą dieną, vadinasi jau, kad gali nebežiūrėti. A, nu va, o. Nu va, vagamo, va, pagal tai. Supratom. Antras? Antras, pasim popieriaus lapą, šitą aš irgi pati darau, labai fainas, man pratimas patinka, ir užsirašyti, ką aš dabar jaučiu, tiesiog apie ką aš jaučiu, apie ką aš esu, nu tai nėra ribojimo žodžiam, ir rašyti, tiesiog padrikų žodžius po vieną, rašyti, ir iš pradžių tai tokie dalykai, kur ir taip aišku, žinai, kur ant ležuvo galo. Bet paskui žiūri, kad, o, tame visokų yra atspalių ir tame yra daug įdomumų. Tai va tie, va, kas jau, ką jau pradedi rašyti, kai atrodo, kad nebežinai daugiau, kad daugiau nieko nėra, tai vėlgi tas, kaip ir sakim, tas po prasilaužimo, kuriuo pralauži tą protą, kad čia yra nesąmonė, tada ateina ta tikroja informacija iš tikrųjų, tokia platesnė, tas platesnis žvilgsnis. Ir man pačiai tai veda į, nu, kažkokius jau užsikabinimas yra kažkoks. Ok, kodėl taip? O apie ką tai yra iš viso? Tai va šitas fainas. Ir užsirašyti yra gerai, nes atrodo, kad kartais, taigi aš ir taip žinau, aš galiu mintys įsivardinti. Viena yra įsivardinti, bet visiškai kas kita yra užrašyti, nes kai tu užrašai, tu jau uždokumentuoji, tai vienas dalykas, tu jau iš savęs išimi tą, tai tarsi tokį štampą uždedi ir kitas dalykas, tu išsigrynini ir įsivardini vis tiek kažkaip tiksliau. Nes taip gali būti, kad jo, aš ir taip jaučiu, bet tai yra labai, nu, neapibrėžta.
O kai tu vis tiek įdedi kažkokį žodį, nu vis tiek kiekvienas žodis turi reikšmę. Kiekvienam aišku savita. Tai eini per savo reikšmę. Per tai ir gali kilti tas kažkoks kabliukas, už ko galiu užsikabinti toliau grandinėlį vystyti. Supratau. Nu, okei, trečias. Čia reikia jau pagalvoti. Tiesiog į gamtą išeiti. Bet į gamtą išeiti, dabar aš turiu tokį įprotį išsiugdžius, kur aš net nepagalvojau, kad aš tai darau, bet kai pamačiau, kad šalia manęs esantis žmogus, einantis į gamtą, to nedaro, tai pagalvojau, o geras. Čia geras šitas įprotis. Einant į gamtą, išsimti ausinės, neklausyti muzikos ir būti toje gamtoje. Ir pasitengti iš tikrųjų būti tiesiog. Būti ir dalyvauti. Dalyvauti tame lauke, kam esi. Ir iš tikrųjų net nebūtina tai ten, kad būtų miškas pas gražiausias, žinai, samanos. Ir drugeliai. Tai gali tiesiog gatvėje būti. Bet tiesiog būti tame, kame esi, nu, tuo metu. Nu, vat, neklausyti muzikos, vienam išeiti. Nebūti pokalbėje, nes jeigu ten su kažkuo eini, pokalbėje dalyvauji, nu, tu nebūni gamtoje. Tu nebūni jau su gamta tuo metu. O gamta labai yra šiaip iš savęs švari. Tai gali padėti, nu, padėti tiesiog išsigrynint. Aš pats vat iš savo prizmės apie kūrybiškumą, sakykim, kai reikia save regeneruoti, ar ne, kad būtų ta kūrybinė ugnelė, tai visų pirma mano, sakykim, yra tas metodas dirbti per 5 pojūčius. Nebūtinai išeiti į gamtą, bet va, pavyzdžiui, kiek pažiūrėk, mes čia aplinkoje turim skirtingos, žinai, tos materijos ir ją galima kiekvieną tiesiog va, pažaisti, žinai, va, medžiaga viena, medžiaga kita, žinai, o, kaip aš čia atrodau, žinai. Ta prasme, visoks medis, žinai, plytos, visa kita, tinkas, kas kaip pas ką. Va, tiesiog pažiūrėt, va, kame tu tame, va, esi ir po to, tas, žinai, nes čia yra nervinės galūnės, nu, visų pirma. Ir mes kitą kartą daug ką matom, daug ką girdim, ne, bet, va, kaip ir tu minėjai, akis, ar ne. Va, ko gero, didžiausias kūrybiškumo žudikas yra tas telefonas, kuriame turinys apie nieką. Tikrai taip. Aišku, mes čia taip, sakykime, ironiškai sakom, žinai, darydami įrašą į internetą, bet mes tengiamės, kad mūsų turinys būtų naudingas, kurio gali ir žiūrėti, ir klausyti, ir žiūrėti, ir klausyti, arba tik tai nuklausyti. Bet tavo pratimą matau, kad va, ta kūrybiškumas, bet to pačiu, jie labiausiai tokie, kas atrasti tą vidinį aidą savo. Jeigu jau noras yra, jau, kaip sakant, jau vidinis, tu jau kalba. Jau tas aidas šaukia. Tas aidas šaukia, ar ne, jau čia pirmas žingsnis. Dabar jau pirmas kontaktas įvyko, ar ne? O tada koks turi būti veiksmas? Kaip savo padėti išeiti, susikalbėti su tuo savim? Ką padau? Nu, aš irgi jau užsiemus dienos eigoj. ir yra tų veiklų, ir yra kažkokų darbų. Nėra taip, kad... Žinai, sėdi ir pratimus darai visą laiką. Tai, paprasta. Bet man atrodo, kad labiausiai, kas žudo kūrybiškumą, tai yra pastrigimas rutininiuose, tokiuose šabloniniuose ir automatiniuose veiksmuose. Ir tai nebūtinai, kad žmogus, kuris, sakykime, nu va, turi atsakomybių, turi rūpešių kažkokių, ane, ir užsisukęs viskame tame, ir atrodo, kad nėra energijos, nėra laiko. Laiko visi turi visą laiką tiek pat, žinai, ir visada turės tiek pat. Ir aš iš tikrųjų visada einu per tai, kad nereikia iš savęs spausti kažko, kas realiai nėra įmanoma. Ta prasme, nereikia, žinai, apversti. Dabar aš noriu atrasti kūrybiškumą savį, noriu susijungti su savim, tai dabar reikia apversti savo gyvenimą trišiam ir visiškai viską pakeisti, visiškai šito išeiti. Nes gali daryti tuos pačius dalykus lygiai taip pat, nu, lygiai tuos pačius dalykus, bet gali jaustis viduje kitaip ir jausti tą kūrybinį, tą įkvėpimą, jausti save, būti, jausti savo tą, sakykime, vidinį aidą. Ne? Tai, tai eina per realiai tokius labai paprastus dalykus. Tiesiog parodyti savo kūnui, parodyti savo protui,
kad mes nesam automatizuotam gyvenime ir aš galiu daryti kažkokius sprendimus ir galiu daryti kitaip. Ir juos galima daryti nuo labai paprastų, kur tau nereiks skirti laiko žiūrėti į akis 10 minučių ryte, nes gal tu iš tikrųjų jų neturi. Tiesiog, nes net ir tos 10 minučių jos gali atrodyti labai daug, jeigu ten ir taip visko yra daug. Ir mažiausiai, ko tu nori, tai tai. Bet jau užtenka, jeigu tu kažkur važiuoji, važiuoti kitu keliu, tiesiog važiuoti kitu keliu, kažkokius dalykus kitaip perdėlioti, atsisėsti kitoj vietoj. Nes net ir, pavyzdžiui, mes kaip namuose sėdam prie stalo, dažniausiai visi turi savo vietą. Bet ten yra mano vieta, aš net negalvoju, nieks to nekvestionuoja, iš viso klausimo nekeliam, ne? Nes taip yra. Ir tai jau kuria struktūra, kuri įveda į tokį komfortą, kur viskas tame pačiame sukasi, viskas tame pačiame marinuojasi. Bet jeigu leistum savo tokiuose vat, mažuose labai dalykuose, nu va tiesiog paklausti, kaip dabar? Dabar gal kitaip kažkaip, ne? Pagalvėlės kitaip sudėlioti, taip kaip aš šiandien noriu. Gal aš šiandien iš jūsų nenoriu, padėsiu šalia. Ir gaunasi, kad protui yra siunčiamas signalas, kad mes galim daryti kažkokius pasirinkimus ir galim daryti juos autentiškai pagal dabartinę būseną. Galim daryti kūrybiškus pasirinkimus, ne? Tenais būtent vat, važiuojant keliu, tiesiog nusukti važiuoti kitu keliu. Jeigu, aišku, yra tam laiko. Kartais nebūna laiko, yra nuo A iki B ir viskas, žinai. Bet tiesiog pabandyti išeiti iš rutinos paprastuose dalykuose. Tai nereikia visiškai savęs, žinai, išnešti visai kitur. Užtenka galbūt, jeigu, žinai, 3 metus eini kavos tą pačią kavinę, gal pabandyti tiesiog kitą kavinę. Vieną kartą. Ir pakeitus tą aplinką, nu va, išeiti iš to ir tokiais mažais dalykais, bet aišku, kad mes esam labai valdomi įpročių ir tarkim, jeigu, žinai, valaisi dantis dešinę ranką ir tu vieną dieną sugalvosi, o gal šiandien kairę pabandysiu, tai žinai, praeis 5 sekundės ir galvosiu, nu čia tokia nesąmonė, kam aš tai darau ir iš viso, ta prasme, kur tai veda, čia ir nepatogu ir 100 priežasčių, kodėl to nedaryt. O realiai, priežasys yra vienintelė, nes tai neįprasta. Tarkim, laisvės alėje einu, vat, mėgstu tą savo kavą. Nu, kavos aš tikrai nekeisiu, arba savo ten, tarkim, vat, tą kavinį mėgstu. Bet, sakykim, ką aš galiu tada daryti kitaip, ar ne? Tai, pavyzdžiui, nu, vat, labai padeda stebėti aplinką. Atrodo, daug kartų ėjom tą pačią laisvės alėją, bet kiek daug yra nematomų kampų, kurių dar nesam pasižiūrėję. Nu, tarkim, kažkas, tai, žinai, fasadų viršūnėlė, žinai, arba ten, tarkim, o kas tam bromai yra? Užeinu bromą, nu, va, tiesiog, va, žinai, kai kitą kartą atrodo, žinai, kai mašiną važiuoja, atrodo, ten, nu, kaip ir nieko nėra, bet ten kiemuose kiek veiksmo yra. Nu, dabar, žinai, kaip, va, skiriasi, ne, ar ten tie patys fasado, o, šito nieko nemačiau, žinai. O, žinai, o kas ten to fasado, ten viršūnėlės, ten kažkokia, tai, žinai, ten emblema ir panašiai. Tai, tas labai fainai, iš tikrųjų, ir aš žinau, vat, kiek esu bandęs ir tą darę specialiai, kad kiekvieną kartą einu ir stebiu, tai tam tikrus dalykus matau, kitų dalykų tada nematau. Nu, turiu minį, kad vis tiek bus dalykų, kurių nepastebėsi, tarp visų tų, ką tu naujo pamatei. Taip. Būnant aktyviu visuomenės žmogumą, ne, ir dirbančiam, turinčiam hobių, turinčiam savo įsipareigojimus, ten šeimai ir panašiai, vis tiek, nu, tas laikas yra gan ribotas, ar ne? Ir, na, per negaliu pratimų daryti, ko gero, nereikėtų, nes tai skatina nuovargį. Nes, va, nuovargis, va, pavyzdžiui, kas man yra labai, labai, labai buvo pastebėta, va, iš savo, ką aš mokinausiu, tarkim, aš, va, užsiemu video kūrimu ir aš ten mokinausiu masterklasį Davido Linčo pamokėlės buvo pasiėmęs. Dar buvo bonus pamoka būtent ne apie filmų kūrimą, ne apie scenarijų, ne apie režisavimą, ne apie asmeninės patirtis, o būtent transcendencinė meditacija. Ir tarkim, čia apskritai daug pasaulio įžymybių, įtakingų žmonių transcendencinė meditacija, nežinau kada čia prasidėjo, jinai yra labai labai paprasta ir galima ten ir 2-3 minutės nuo, sakykime, ar ne, pradėti. Bet vat jis, ką jis išskyrė, tai sako visų pirma, tai sako didžiausias priešas kūrybiškumo yra nuovargis.
Sako, visų pirma, išmiegokit savo valandas, kiek reikia. O po to, tame tarpe, kai jūs būsit išsimiegoję, jūs būsit labiau koncentruoti. Nu ir, kaip sakant, atsiveria visos kūrybinės čakros. Tai pas jį buvo labai paprastai. Tu minėjai apie pratimus, ar ne? Mes žinom, kad rinkoje yra daug visokiausių, žinai, dabartis užsiemimų. Taip. Ritualų. Jo, ritualų užsiėmimai, garso, ten gongai, žodžiu, ten kvepavimai, jogos, šalčio, karščio, ko tik nori. Dabar tis, nu, žinai, kur tik pažvelgsi, ten ir ten gali nueiti, žinai. Ten kas užsiėmo jogom, kas ten kitais, ten sportais, nu, nežinau. Bet kas žmogų, žinai, atgaivina, kad jis galėtų, vat, nu, veikti, jau kaip ir paruošė save ir tada jau eina savo kelionį. Nu, tai sakykim, išklausė, rado savo, ar ne, pasiruošė jau, tai dar, tarkim, kokius teko gal ar patirti, ar girdėti, žinai, tarkim, metodikų, kurie jau tokie, žinai, kurie aktyvintų tau kūrybiškumą. Jau pagavai gysną, o kaip dabar mes save keliam aukštyn? Tai. Nu, čia labai yra, čia labai individualu. Neveltui tiek yra daug tų metodikų, kad kiekvienas galėtų savo atrasti. Tai atradimas yra irgi per bandymą ir per atmetimą. Žinai, tai kiekvienam skirtingai, aš tik tais iš savo pusės galiu pasakyti, žinai, kaip man yra. Man labai stipriai aktyvina kūrybiškumą, vat kaip tu sakei, per uoslę, ane? Tai man yra per klausą, per muzikinius dalykus, bet lygiai taip pat, vat kas yra... atrodo paradoksalu, aš ilgą laiką galvau, kad per muzikinius dalykus, vadinasi, kas eina per garsus, ne? Tai ir visi, ir pati muzika, ir bet ir tyla. Ne? Kas man atrodė, va, kad visą laiką per muziką, per kažkokį garsą, per va, ten garso terapijas, dar kažkokius tokius, bet ir pati tyla. Ir tyloje tada atsiveria dar visai kiti sluoksniai. Tai vat man veikia labiausiai per šitą ir taip pat per kūną. Tiesiog per kūno judesį, nes judesys išlaisvina, judesys tiesiogiai aktyvina. Nu, realiai, tu savo kūną aktyvini, o kadangi pas mus daug tų sluoksnių yra, tai jokio skirtumo, kurį tų sluoksnių pradėsi aktyvinti. Vis tiek visi kiti pasivys. Tai aktyvindamas, sakykime, fizinį kūną, tai per judesį, kokio tu nori, žinai, tai gali būti kažkam joga, man asmeniškai joga netinka, aš einu tada per šokius. Einu per šokius, per kažkokį kitokį judesį ir tada susiaktyvina ir užsikuria, žinai, kiti mechanizmai. Bet čia labai vat, reikia kiekvienam atrasti. Bet vat, pastebėjau, kas man geriausiai veikia, kas geriausiai suaktyvina būtent tą kūrybiškumą, tai yra kombinacija kelių dalykų. Ne prisirišimas prie kažko vieno, bet kombinacija kelių dalykų ir tiesiog pagal pajautimą, ko tau tuo metu labiausiai reikia, žinai. Nes ta kombinacija gaunasi, kad tu save palieti per skirtingus lygmenis, per skirtingas plotmes. Tai vat, ir aš kuo dalinuosi, tai irgi dalinuosi per apjungimą kažkelių tenais kelių praktikų, nes išbandžiusi esu labai daug ten ir kvepavimų ir visko. Bet pastebėjau, kad man geriausia, kai tiesiog apsijungia. Jeigu ten jau kvepavimą daryti, tai ir kvepavimą, bet ir kombinuoti su kažkuo kitu. Ne tik tais per vieną pusę prieiti. Tai va čia labai individualu yra šitas. Labai reikia atrasti. Nes kas vieną aktyvina, tas kitą gali ir slopinti. Ir kas vienam kelia kūrybiškumą, tai kitą gali kaip tik sekinti. Ir vesti tą patį nuovargį. Gerai. Tas pats net ir, sakykime, nu, kaip aš sakau, tas judesys, ne. Tai mane tai aktyvina. Bet kažkam, čia labai priklauso nuo, kiekvienas žmogus vis tiek turi savo kažkokią prigimtinę energiją. Ir žmogus, kuris yra, kurio prigimtinė energija yra ramesnė ir, sakykime, šaltesnė, nu, tokia rami, nieko tokio sproginėjančio, ne. Tai jį aktyvins šiluma, judesys, kažkokie ugningesni dalykai. Bet tarkim, jeigu tu ir taip esi ugningas iš savęs ir tu esi pakankamai intensyvus,
greičiausiai, kad tau kūrybiškumą atskleisti padės kaip tik ramesni tie, kurie tave truputį suharmonizuos ir neleis tau išves iš to, sakykim, prigimtinio išsitaškymo. Susirinksi ir žiūrėsi, o, dabar jau žinau savo kryptį, kitam kaip tik reikės užsikurti. Tai va dėl to, kas vienam vaistas, tas kitam nuodas. Kaip tu sakai, ramesniem. Irgi esu gavęs vieną pratimą kažkada, tai kad sako, irgi va, atsikeliu, būtinai ras laiko, sako, nueini, prie stalo prisėdi ir rašai. 30 minučių rašai. Paruoši save dienai. Irgi tada va, geras pratimas, kaip sakant, susikalbėti su savo vidiniu aš. Nes kodėl yra rašymas? Čia galim paaiškinti, iš tikrųjų, nes rašymas yra kalba širdis. Kai tu ranka rašai, rašymas nespausdinimas, o rašymas. Taip, taip, aš čia labai taip, svarbu šitas. Va, būtent, aš kažkada taip ir prisigavau. Kiekvieną rytą sakė rašyti. Tai o čia spausdinu, nerašau. O yra rašymas. Ir tada vat, pradedi rašyti. Vėlgi, ne judesys, ne sportas, rašymas. Labai gera praktika. Ir va tas, ir tu minėjai prieš tai apie rašymą, ar ne, ten buvo vienoks pratimas. Aš sugavęs srautinį rašymą, sakykim, gali užduoti istoriją darytis, va, pavyzdžiui, kas mėgsta kurti istorijas arba reikia, tarkim, darbe. Susigalvoji personažus, pradėjai rašyti scenariuką, pokalbius, vietą, lokaciją, galbūt tik tai sceną prašai. Esu daręs tai, wow, gimė naujų idėjų, va, kaip sakant, priverčiau save rašyti ir gimė iš to kažkų istorijų, iš kurių, gal čia koks trumpas metras gausis. Nu, ir tai va, nuveda kažkur tai naują, kaip sakant, tą kelionę. Viskas turi savo dažnį. Absoliučiai visi daiktai. Visi žmonės, kiekviena emocija, jausmas turi skirtingą dažnį. Mintis, tai esant vis tiek žmogaus dažnis yra palyginus, ganėtinai žemas. Ir leidžiant muziką tam tikro dažnio, o jinai, tas dažnis tikrai bus aukštesnis negu žmogaus įprastinis. Tai kas vyksta, tai yra tiesiog paprasčiausia energetika, kad jeigu susitinku aš, ir pasileidžiu muziką, kuri yra aukščiau manęs, ane, mane tempia į viršų. Ir aš net nejusdama, aš keliu savo tą energetinį lygmenį, savo tą dažnį keliu. Tai, o per kvepavimą, tai kvepavimas yra gyvybės cirkuliacija tiesiog. Aš kvepuodama, aš aktyvuoju save, aktyvuoju savo visus kanalus. Ir jeigu man skamba kvepuojant tas aukštesnio dažnio muzika, melodija, garsai, jie iš karto veikia energetinį lygmenį. Nes yra jų daug, ne? Yra energetinis, ten paskui emocijos jausmai fizinis. Fizinis yra kaip rezultatas. Tai aš aktyvindama savo fizinį va, tą kvepavimą, tiesiog iš vidaus fizinius biologinius procesus ir klausydama dažnių, kurie eina iš karto į energetinį sluoksnį, aš darau tokį dvigubą darbą ir ta muzika iš karto veikia mano energetinį sluoksnį, kas automatiškai paskui nusileidžia į patį kūną. O kvepavimas labai gerai, nes jisai išcirkuliuoja viską, išnešioja. Tai tik tais labai svarbu būti tame kvepavime iš tikrųjų. Nes jeigu, sakykime, transcendentinės meditacijos metu nukrypsta dėmesys į kažką kitą, pradeda į mintis arba tiesiog kaip išeina iš kvepavimo. Tai automatiškai gaunas pasipriešinimas ir tu ten gali klausyti tos muzikos neklausęs, bet tu tiesiog nebedalyvauji tame. Bet šiaip bet kokiu atveju, net ir neklausant, vis tiek įtaka yra. Nes to nebūtina aktyviai klausyti, pasąmonė tai visą laiką jinai yra aktyvi. Ar tu suvoki, kad tu klausai, ar tu nesuvoki. Tai net ir tą, sakykime, aukštų dažnių muzika, kuri kiekvienas dažnis vis tiek turi savo, savo reikšmę ir veikia tam tikrą sluoksnį. Tai net ir mėgant pasileidus tokią muziką, tai jau pasąmonė tavo visą laiką aktyvi ir ta muzika jau daro įtaką ir kelia tavo lygmenį. Tik tais, pavyzdžiui, aš manau, kad kaip yra, vat, būna klausia žmonės kažkokie, kad
kokį man čia dabar tą dažnį pasirinkti, ne? Ar čia jau reikia kuo aukštesnį, kur jau ten visai, visai aukštai, tai jau mane išneš, jau aš, žinai, užsikelsiu save. Bet aš manau, kad kaip tik geriau galbūt nesirinkti tų pačių aukščiausių, nes galvasi, kad jeigu per didelė atskirtis, tai nu, didelė atskirtis ir pasipriešinimo truputį kūrė. Vis tiek reikia po žingsnelį ir po laiptelį. Tai nereikia vis tiek kuo labiau panašesnis, tuo tu greičiau prisitrauksi prie to. Tai va, tai pasirinkti atitinkamą dažnį, o jisai tikrai veikia. Aš asmeniškai, ką dar nuo savęs noriu pridėti, kad apskritai šitoje vietoje labai naudinga ir treniruoti savo kūno plastiką, kūno smegenų plastiką. Pavyzdžiui, mes minėjome parašymą, ar ne? Mhm. Tai šiaip mes įpratę rašyti dešinę ranką. Nors fiziologiškai vaikystėje labai labai daug kas iš mūsų pradėjo kairę ranką. Ką reiškia kairė ir dešinė ranka? Tai dešinė yra žemė, kairė yra visata. Ir jeigu rašymas eina iš širdies, o širdies pusė yra kairė, kairė ranka, natūraliai mes pagal viską mes turėtume iš tikrųjų rašyti kairę ranką. Čia yra toks įdomus faktas, ko nelabai kas žino, arba tarkim nebūtinai tai yra sugaudę. Taip, mes įžeminam mintis visą kitą dešinę ranką, nesvarbu iš tikrųjų, kurią ranką rašysi, bet energetiškai iš tikrųjų, net ir skautai, pavyzdžiui, ir sveikinas iš širdies į širdį, būtent kairę ranką. Ir yra kultūrų, kur kairė ranka nėra tabu, ta pati Amerika, lygiai taip pat, ar ne, ten, kur yra saviraiška, ar ne, laisvės, mins laisvė, kairė ranka, ten, kaip pradėjo mokintis, ten, dabar sakai, kaip pradėjo vaikai kairė ranka rašyti, taip ir rašo. O būtent va, Sovietų sąjungoje, kas yra įdomiausia, laužė tą principą. Ir visus Lietuvoje gaunasi taip, kad iki Sovietų sąjungos niekas nevertė rašyti, kurią tu nori ranka tokio įrašiai. Ar ne? Kokia yra tau yra parankė. Aš vaikys atsimenu, rašydavau, stengdavausi ir vieną, ir kitą ranką. Mėgdavau žaisti. Bet sakėjim, kas gaunasi, kai tu pradė rašyti priešingą tą kitą ranką? Nu, smegenys, jis jungia dirba ir tada atsiranda naujos jungtis, taip, iš tikrųjų, kurios tu net nežinai, kaip padeda, bet, nu, bet kuriuo atveju tai padeda. Kaip ir vadminėjai, pasirink šiek tiek kitą maršrutą, ypač Kaune labai patogu. Mes galim į tą patį tašką važiuoti 3-4 maršrutai. Tikrai skirtingi. Taip, jo. Čia pakalbam apie tada grinai resursus. Sakykim, būna nuotaikų sviravimai. Ne, kas yra iš tikrųjų labai svarbu. Nes, na, jeigu tau yra bloga nuotaika, tavo depresija, sutikim, kad tu nelabai būsi kūrybiškas arba nelabai norėsi apskritai ką daryti. Bet ar galėtum šito vietoj papasakoti šiek tiek apie nuotaikų svyravimų, harmonizavimą ir tada tą ritmą, kada tavo yra, sakykim, nu, vat, prie ko aš noriu privesti, kad yra tarp nuotaikų sviravimo, ar ne, yra nusiteikimas ir tada tavo tas kūrybinis pikas, kada tu gali maksimum veikti. Man pačiai nuotaikų sviravimo yra labai aktualu. Buvo labai aktualu ir čia iš tikrųjų yra labai svarbus aspektas viso to kūrybiškumo. Todėl, kad pasikliaujant tik tais tuo, kad laukiu tos nuotaikos, tai gali jos ir nesulaukti. Nes laiko matamo vienetas yra neapibrėžtas labai. Ne? Kada ta nuotaika? O iš kur tu žinai? O tu nežinai. Ne? Jeigu visiškai pasiduodi į tą nuotaikos pokyčio tėkmę, tai kadangi tas laikas yra neapibrėžtas, o niekas nenori būti tų žemų dažnių nuotaikose, žinai, kur nėra nei noro, nei jėgų, nei kūrybiškumo tuo labiau, man iš karto, vat, beklausant tau, atėjo iš karto tas, ką mes kalbėjom prieš tai, apie rytą, apie tai, kaip yra svarbu, kokį tu toną užduosi ryte. Ir kaip, žinai, mes žmonės esam tokie, kad kai yra gerai, mes nieko nenorim daryti. Nes kam daryti kažką, jeigu yra gerai,
ne? O jeigu yra jau blogai, tai tada jau padarysiu viską, žinai. Tai viską padarysiu, viską išbandysiu, bet jau kai gerai, kažkaip ir pasimiršta ir kažkaip jau gal nebūtina, tai va tas tiesiog pulso palaikymas, nepaisant to, kokia tavo ta nuotaika. Nes va ir tas nuotaikų svyravimas, kai būna, kad kai ta nuotaika yra pakili, tu atrodo nori ir kurti, ir nori ir veikti, ir savo tą pulso palaikymo kažkokį mechanizmą, tu tarsi nustumi, nes nu kam jo reikia, ne? Nes jo kaip ir tuo metu nereikia. Tai turėti tą, kas palaiko, palaiko tave ir taip kaip širdis, taip ir tu turi savo, savo vatą įsivesti kažkokį, nu kas tau mėla, kas tau artima, čia nereikia iš kažkieno kito pasimti, žiūrėti, kas tau eina organiškai. Bet tai yra labai svarbu, vat būtent tie dalykai, ką tu darai ryte. Kitas dalykas yra, kaip tas nuotaikas susireguliuoti. Labai daug, man atrodo, įtakos turi šiaip socialinės medijos. Ir kiek energijos yra tam skiriama, ir kas per tai ateina. Pati tą per save pastebėjau, kad tai tiesiogiai turi koreliaciją tiesiog su ta nuotaika. Kokia tu informacija, kokioje tu informacijoje esi, tai vat net ir man buvo ir pačiai labai svarbu surasti būdų, ką daryti, kai ta nuotaika yra, nu sakykim, vat kai tu nieko nenori. Ir kai tu nieko nenori, reikia labai išjausti, ko tau tuo metu reikia, nes kiekvienu momentu gali tau reikėti skirtingų dalykų. Tai yra fainai turėti tokį, žinai, variantų sąrašą, ko tau gali reikėti. Nes, bet jį turėti prieš tą būseną. Kad esant tai būsenai, tu galėtum tik tai sąrašą peržvelgti. Ne? Tas tinka, netinka. Nes tu jo nesugeneruosi toje būsenoje. Tu toje būsenoje nieko nesugeneruosi, tu gali tiesiog imti ir kažką daryti. Nes vienu momentu tau gali reikėti tiesiog išsimiegoti, vat kaip kalbėjome apie nuovargį, nes tai labai yra svarbu. Jeigu, žinai, nėra išsimiegojama ir susirenka chroniškas nuovargis, tai tu jau ten gali kvepuoti, medituoti, klausyti dažnių, bet tau, jeigu reikia tuo metu išsimiegoti, tai tau nepadės niekas kitas, jokios kitos alternatyvos greičiausiai. Man čia labai įdomu, kas ant kiek koreliuoja, tas miegas, normalus 7 plus minus valnų miegas, nes tu nuovargį, tu tiesiog nieko nebenorėsi. Taip. Ir tavo nuotaika gausi slogi. Taip. Kad ir kaip ten bebūtų. Kokybiškas miegas, ne tiek, kiek kiekybinio, yra va šito vietoj, na, visame kame gelbsintis faktorius. Kitas dalykas, va, kaip, pavyzdžiui, žinom, tas pats Jimas Keris, ne, kiek jis tame, toje temoje, žinai, apie, apie depresiją, deep rest, ne. Nors, aišku, čia, žinai, kiti sako, čia, nu, angliškas, žinai, žodžių žaismas iš tikrųjų yra šiek tiek kitaip. Aišku, kiekvienoje kultūroje skirtingi žodžiai, skirtingi supratimai. Bet čia va buvo ir įdomus dalykas, kad taip, slogioj nuotaikai būti yra normalu, nes kaip ir mes jau pas savo, net ir paauglys, jau tada atsiminu geriau, jeigu vakare labai labai buvo juokinga, daug juokeisi, tai kitą dieną žiūrėk būsi kaip žemė pardavęs. Taip, nes turi būti balansas. Jo, ir visur arba tu... Jeigu save labai stipriai, kaip, nu, populiariai kalbant, overhypinsi, ar ne, užkelsi, žinai, tą pačią kūrybinę energiją, labai stipriai ten būsi visame kame, žino, kad kitą dieną tu visą tai prarasi. Ir čia netgi gerai metodikos, nu, palaikymas valio, bet jeigu tau bus tai neįprasta, ar ne, kaip tu minėjai, ir su tais dažniais kelimais, bet jeigu ir mes pasieksime tam, tam tikrą gerą, žinai, kaip sakant, tą rezultatą ir atrodo, aš pakeliu, kaip ir sporte, ar ne? Daugiau kilogramų atrodo, o žie, kaip dirbu. Palauk ir tovas, kaip to raumenukai kalbės. Skauda, ar ne? Lygiai tas pats ir emocinis lygmo. Ir jeigu save palaikysi balanse, geroj nuotaikoj, ar ne, pastovi save, treniruosi, sakykim taip, paruoši save didesniam srautui, ar ne, jeigu taip galima įsireišti, jau tokiais terminais kalbant, tada tu, kaip sakant, važiuosi tiesiog
galbūt pakreitintą pavarą, ar ne, tu galėsi daugiau, ilgiau galbūt ištęsti iš vienos pusės. Tai tam visos tos šitos praktikos yra, ne. Tai kitas dalykas, va tu minėjai, va žinai, tas, kas šiek tiek gazina, va, tarkim, laikas, ar ne, va, kiek to laiko, va, ir prieis. Tai ar šitoje vietoj treniruotė sprendžia laiką, ar čia, ta prasme, absoliučiai nevaldomas dalykas, ir jau, jeigu jau sėdai ant blogos nuotaikos, tai būsi tiek, kiek reikės tavo kūnui, kaip čia yra? Aš manau, kad tai yra valdomas dalykas, ir aš manau, kad, nu, aišku, čia yra kiekvieno pasirinkimas, bet aš renkuosi tai valdyti. Aš leidžiu sau pabūti tame, tai čia yra irgi tas labai svarbu, nes jeigu neleistum, tai vadinasi, kad tu nori kuo greičiau pabėgti, bet kiekviena būsena turi savo informaciją. Kiekviena būsena talpina savį kažkokią žinutę, kurią tau nori atnešti. Tai jeigu tu bandysi save kuo greičiau iš to ištraukti, kai žinai, tik kažkas blogai, iškart nukreipi mintis, iškart kažką kitą darau. Tai situacijos taip davės, kad jau tu nebegalėsi nukreipti minčių, nes vis tiek informacija kažkokia yra tame. Tai mano būdas yra pasimti iš kiekvienos būsenos informaciją, kurią man reikia, tą žinutę, kurios man reikia, jeigu mane, nu kad ir kas, ne, ar tai mane kūnas veda į nuovargį, tame yra kažkokia žinutė, ar mano emocijos veda mane ten į liūdesį kokį nors, tame yra žinutė, nes vis tiek niekas iš nieko neatsiranda, vis tiek yra kažkokia tam priežastis. Tai tame atsiradus susirinkti informaciją apie tai, apie ką tai yra, ką man tai neša, nes tai gali būti labai, tai gali būti tam pačiam, žinai, kūrybiškumui. Tiesiog kažkokia informacija, kažkokia žinutė. Čia yra tas terminas, kūrybinė pauzė. Taip, taip. Aš kažkada tai vat, pasiskundžiau savo kaimyniai, kuri jau užsiemo kūrybiniais reikalais. Sakau, nu negaliu. Nu, sakau, tuščia. Sakau, nu, sako, viskas gerai. Bet sakai. Kūrybinė pauzė. Sako, man būna irgi. Savaitė, dvi, buvo, sako, tris mėnesiai. Nu ir tavo laikas va dabar va kitur, nes manau, kad čia irgi mes, kaip sakant, išnaudojam tą resursą, nu jis turi prisikaupti vėl. Taip. O kūnui, va, kaip tu minėjai, žinai, jam reikia to judesio, to išjudėjimo, va. Pradėjo judinti vienus dalykus, kiti išjuda. Tai realiai mes judinam tai, kas padeda judėti kitiem dalykam. Taip. Tai šitoj vietoj yra labai, nu, va, tada ir logiška, žinai, kad mes turim šiek tiek keist dalykus, ar ne, viską palaikyti judesį. Tada, va, nu, nebus susidarę kažkur tai trūkumo, kurį teks kompensuoti. Kaip ir stipriai dirbau, reikės gerai palisėti. Nu, kūną galima kitą kartą įvesti šiek tiek tokią šoko būseną, bet kad nekeistų jo normalaus funkcionavimo. Ir kad tai nepataptų blogų įpročių. Bet kas, ką mes darytume. Nes, o kaip ir minėjai, kad tam tikros praktikos gali slopinti žmogų. Taip. Nu, pavyzdžiui, man asmeniškai į jogą tu manęs net nenuvesi. Tai manęs taip pat. Jo, bet yra žmonių, kuriem labai patinka joga. Taip. Ir labai padeda ir daug kas, va čia nesenai bendravau su viena mergina, kuri pradėjo vesti jogos pamokas, nes sako, kol aš nenuėjau į jogą, aš neišjudėjau čia. Nors tai yra judesys, ar ne, vat jai vat padėjo šitai. Man asmeniškai bėgimas labai gerai. O jeigu negaliu bėg, bent jau eiti pasivaikščio tokiais. Tu sakai, vat garsai, pradėtrinėti garsus. Ir tyloje yra muzika. Ne? Taip. Nors vat irgi jungiant, ne, visokius, sakykime, pratimus, bet kokių galbūt, žinai, nežinau, sakykime, pabandom pabūti tais negeraisiais kritikais, kokių, žinai, pačių blogiausių kūrybiškumo kelimo ar motyvacijos ar tenai tų metodų arba kas yra, žinai, kad tai yra netiesa, kas kitą kartą medijose gali išgirsti. Jo, tai man tai iš tikrųjų, vat aš norėjau tą sakyti, kad man rezonuoja, tai žinai, nu, pavyzdžiui, soc tinklai, ne, ir tenais, kai tu matai, bet nebūtinai per soc tinklus tu gali pamatyti, tu gali juose nedalyvauti, bet tu gali gauti tą patį poveikį, kaip duoda soc tinklai, tai yra atkartojimas. Ir man tai yra atkartojimas, blogiausia, ką gali padaryti savo kūrybiškumui. Tai
bandyti atkartoti, kaip daro kitas. Nes, kaip ir sakiau, minėjau prieš tai, ne, apie autentiškumą, ir šiaip tas kūrybiškumas mano akimis, jisai kyla iš vidaus. Kyla iš vidaus, iš širdies, dėl ko, vat, pavyzdžiui, ne, ir rašymas kairė ranka, jisai eina per širdį iš širdies. Jisai eina autentiškai per tave, eina per tavo energiją, per tavo tą vidinę šilumą. Ir kas gaunasi, kad tu darydamas savaip, tu jau darai kūrybiškai. Ir tu jau darai iš širdies ir jau darai autentiškai, nes tai eina iš tavęs. Ir man atrodo, vat, kas labiausiai kenkia, tai yra bandymas atkartoti. Nes kai tu bandai atkartoti savo kaimyno, tai tavo tas vat, rezultatas, tas kūrybos vaisius, yra nei tavo, nei kaimyno. Jis yra toks... Iš kažkur atkeliavęs, jo. Nes jis nėra nei tavo širdies, nei kaimyno širdies. Ir savęs nerealizuoji nei per kūrybinę prizmę, nei per jokią, nes ten, nu, tavęs ten nėra. Tai man atrodo, kad vat, tiesiog labiausiai vat, būtent tas atkartojimas kenkia ir... Vertimas savęs daryti tai, kas nėra tavo. Jo, vertimas daryti tai, kas nėra tavo. Tai vat, man atrodo, kad svarbiausia ir lyginimasis, va to žodžio iškau. Lyginimasis, dar kai tu bandai dar ten gretinti, ne, sulyginti, tai tiesiog save visiškai, geriausia save atribuoti, tu gali domėtis kitais, gali, nu, ta prasme, domėtis, dalyvauti, palaikyti kažkokie bendraminčiai ir panašiai, bet jau kai tai yra tavo kūrybos laikas, tai būti savo kūrybos laikė, nebandyti atkartoti, net ir mokykloje, kai reikėdavo matematikos uždavinius spręsti, mokytas sakydavo, atkartoti mokat puikiai. O dabar pabandom pažvelgti kūrybiškai. Ne? Ir kaip išspręsti situaciją, kur atkartojimas nebeveikia. Nes tenais nebėra šablono. Nes jau yra tas uždavinys nebe šabloninis ir tada visi pasimeta. Ir tada ką tada daryt? O va tada jau reikia bandyti žiūrėti plačiau, bandyti žiūrėti kitaip. Ne? O tas jau sudėtingiau. Bet ten vat įsijungia tas kūrybiškumas, nes tada atsakymas ne vienas, o atsakymas gali būti 10 skirtingų variantų. Kaip prieiti. Na, tai va tiesiog, aišku, čia yra sudėtinga, ypatingai šiom dienom, kai yra tiek daug informacijos, visos apie viską, kaip išmokti, vat netgi, sakykime, ir tą knygą perskaičius, ne, kaip išmokti, perskaičius tuos du vadovėlius ir dvi knygas, okei, okay, kas tinka, kas rezonuoja, galiu pasilikti prie savęs, bet vis tiek ne į save įsileisti. Vis tiek žiūrėti, ką aš galiu iš savęs, kas eina iš manęs. Ne? O ne, nes tavo praktikoje, nu, vis tiek kiekvienas mes gyvenam skirtingam pasaulėlį ir kiekvieno pasaulėlį yra skirtinga tiesa, skirtingas geriausias variantas. O tas skirtingas geriausias variantas ir yra va, tas nu, mano būdas, iš mano pačios sukurtas ir mano autentiškas ir jis ir bus pats geriausias. O čia galima sulyginti. Kai tarkim, jeigu žiūri kokią nors sveikatos laidą ir to pasakė, kad šitas vaistas yra tam, tai visi, kas eina į vaistinę po to nusipirkti, jie žino, kad čia yra tam ir yra nusiteikę, kad čia tau tiks. O kai sakykime, jeigu mes, pavyzdžiui, parengam tokią dalyką, kad ryte yra gerai vat, prajudinti kūną su muzika, muzikiniu fonu ir panašiai, tai ko gero mes negalvojam apie Beyoncé's hitą, ar ne, ar ten Taylor Swift ten kokie, ar ten kitų tų žymių. Kiekvienas turi savo muziką, savo garsą, savo judesį ir jau tai yra tavo. Nes aš, pavyzdžiui, turiu playlistą savo grojaraštį, YouTube Music pasidaręs nuotaiką iš pat ryto. Ir pas mane ten nu, rinktinė. Ir aš kiekvienam savo muzikos grojaraščiu davęs pavadinimą paskirtį. Miegui. Baladas. Geriausias muzikos rinkinys numeris 4. Jau yra. Tada turiu darbui. Turiu elektroninės, elektrochill, etnoelektroninę. Žodžiu, išskaidęs, kaip sakant,
maksimum, kad man tam tikram, nu, tai tikrai nuotaikai kurti, tas muzikinis fonas man turi dirbti. Ir čia yra įdomiausias dalykas, kas vat, man vat, pastebėjus, man, aš pataikiau su muzika tada, kada aš jos negirdžiu. Jinai tiesiog groja. Muzika ta, kurią pradėjo girdėti, yra bloga muzika. Blogas muzikinis takelis. Reikia keisti kūrinį. Tai ir va geriausiai būna, kai groja, fonas yra, pasąmonė pasiema, bet tu darai visai kitur eini. Tai čia iš mano, sakykim, tos aplinkos, o ta aplinka bendrai, ar ne, kiek yra svarbu iš tikrųjų turėti aplinkos tam tikrų pagalbininkų, kaip sakau. Nežinau, kaip tu darai, nes tarkim, pas mane yra ten, aš turiu ten eterinius aliejus, kaip pavaza, turiu amuletą, susikūrę savo, turiu vieną tašką, į kurių išeinu ir ten pasiemu energijos. Pavyzdžiui, pas mane yra tokių dalykų. O pavyzdžiui, kokiu tu dar aplinkos faktorių, tokių pagalbinių, tokių būdų dalykų gal irgi turėjo gal pasidalinti? Taip, mano aplinka labai svarbu, labai didelį tą, ką daro, ir man svarbu, ir aš tokį išsigrinau iš tikrųjų dalyką, nes buvau prisirišusi prie tam tikros aplinkos ir labai labai laikiausi, galvojau, nenoriu kraustytis kitur, nes čia yra ta mano aplinka, kur aš jaučiuosi geriausiai. Ir man buvo baisu labai tą prarasti, nes galvojau, kas bus, jeigu aš tą prarasiu, nu tai, žinai, nukenčia paskui ta visa grandinėlė ten nuotaika, įkvėpimas N dalykų. Ir, bet tiesiog reikėjo tai padaryti. Ir išsikrausčius, man toksai dėja dalykas, kad aš galiu bet kur būti, man visiškai nesvarbu, man svarbu, kad būčiau aš, nes aš ir esu tas, kas tą aplinką sukūrė. Ir aš galiu persikelti bet kur, sakykime, jau kalbant apie fizinę, jeigu aplinką, ne, persikelti bet kur, nes vis tiek aš ten persikeliu su viskuo, kas aš esu, ir aš vis tiek susikursiu savo tą aplinką, tojo, kad man būtų malonu. Tai vat man toje aplinkoj, man labai svarbu yra augalai. Man čia yra vienas svarbiausių dalykų. Aš labai myliu mišką ir apskritai gamtą. Tai vat man kažkaip, va toks labai specifinis dalykas, kad man patinka turėti tiesiog aplink save daug augalų. Šakelių tiesiog iš miško. Tiesiog kažkai kažkur važiuoju, randu gražią šakelį, aš pasiemu namo. Ir man tai yra... vat kažkoksai saugumo toks jausmas ir toks savitos aplinkos. Tiesiog aš būnu su tuo ir tai esu aš. Ir va atrodo, kad mane tai palaiko. Tai va, tai man labai svarbu augalai. Visą laiką turiu savo kažkokių, sakykime, va, savo erdvėj, kur dabar dažniausiai būnu. Ir užsiimu tiek kūrybiniais darbais, tiek nekūrybiniais kažkokiais. Tai augalai ir mano paveikslai, mano pačios daryti, nes tai irgi man yra toks tam tikras palaikymas, tai va tas man svarbu, žvakę užsidegt svarbu. Ir dar vienas dalykas, kurį labai irgi pastebėjau, tiesiog grynas oras, leisti, kad leisti grinam orui būti toj patalpoj, kur aš esu. Tarsi aš pati galiu kvėpuoti tada, nes kai viskas uždaryta ir toks vidų jausmas yra užsidarymo. Nu, fainai, nes aš manau, kad čia yra vienas iš labai tokių svarbių faktorių, kad turėti savo burbulą, ar ne, kuris tau, na, ir kvapais, ir garsais, ir spalvom, ar ne, būtų tavo vibracijų. Taip, nes viskas tau turi, aš manau, kad turi rezonuoti su tavim. Bet ir taip pat, kaip sakai apie muziką, aš labai pritariu tam, kad jeigu tu girdi, vadinasi, tau netinka ir reikia perjungti. Žinai, gal tiesiog ne šiandien, gal rytoj bus super, bet tiesiog ne šiandien arba ne dabar. Nes turi neerzinti, turi, sakykime, net ir kažkokie tenes daiktai ar ten smulkmenos, ne? Ten aš gal pasistatau tą gėlę kažkokią, tu jos visai nestatytum, nes tau jinai keltų vizualinį triukšmą, kas yra irgi, nu, tiesiog užteršimas savęs. Tai va, tiesiog turi ta aplinka nekelti
nestimuliuoti triukšmo tavo viduj. Ypatingai, jeigu tu nori tos aplinkos, kuri būtų tave įkvepianti. Na ir aišku, jinai turi su tavimi rezonuoti. Kiekvienas daiktas, gal net ne pats daiktas, gal jo vieta. Pakeisti vietą, bandyti persistatyti, persidėlioti kitaip kažkaip. Tai tas yra labai svarbu, nes tai yra, tai turi ir tiesioginį ryšį ir su tom pačiom nuotaikų kaitom visom. Nes viskas yra arba bet kas, bet kuris dalykas, arba tave gali palaikyti, arba tave gali dirginti.